Taip, tai ką, sveiki visi vėl, grįžtume į NKL spėjimus su manim Donatu Motiejūnu. Pusfinalio spėjimai nesisekė man vėl. Buvau ypač netikslus, aišku, rezultatas buvo netikslus, kaip ir minėjau, kad prireiks tikrai visų penkių varžybų, tai bent vienoje vietoje neklydau, kad penkių varžybų reikės. Tai turbūt didžiausia staigmena, manyčiau, buvo Kretinga. 10 vietą laimėjusi reguliariam sezone patekti į finalą, tai čia, manyčiau, negirdėtas dalykas, bet vėlgi, kaip ir minėjau, kada prasideda serijos, tada labai svarbu komandos fizinė būklė, trenerių visi sumanimai, taktiniai ir matosi, kad Kretinga tikrai būtent prasidėjus atkrentamosim, kaip nebūtų keista, tikrai jungia aukštesnę pavarą, žaidžia visai kitokį krepšinį negu žaidė reguliariam sezone ir žais finale. Vėlgi žais su labai patyrusia Jurburgo komanda, kuri vedama Delininkaičio yra ir Lukauskio, kurie tikrai žaidė aukščiausiam lygiai, žino kaip žaisti, žino kaip ko reikia laimėti titulus įvairiose lygiuose. Tai manyčiau, bus labai, labai toks įdomus susitikimas tarp šitų dviejų komandų. Jeigu klaustumėt apie spėjimus, 3-2 turėtų Jurbarkas laimėti. Kad ir kaip Kretinga turėjo gerą kokį sezoną ir kaip tos atkrintamosiose varžybose jie tikrai pasakyčiau, kad nustebino visus, bet vėlgi finale bus labai svarbu patirtis, to šaltas protas ir čia jau Jurbarkas turi jo daugiau negu reikia laimėti šitą seriją. Tai manyčiau, nesvarbu tiek Lukaskui, kiek metų, tikrai nereikia žiūrėti šitą dalyką, bet sukaupta patirtis pas ir pas Delininkaitį, manau, yra didesnė negu visos Kretingos komandos kartu sudėjus. Tai čia, manyčiau, bus tikrai didžiulis pranašumas Jurbarko. Toliau Olimpas su Marijampolė, vėlgi bus įdomi kova, nežinau, Olimpas labai turėjo didelių tokių ambicijų žaisti LKL, viskas siejasi gerai iki to nelemto susitikimo su Jurbarku ir atrodo ir tos lemiamos varžybos buvo žaidžiamas namie, bet pradeda tos serija būna ir paskutinės varžybos labai daug įtampos, vieni atlaiko, vieni ne, ir čia Jurbarko tas būtent patirtis, amžius parodė savo, jie tikrai žino, kaip žaisti šitokius varžybos, šitokius momentus ir dėl to, manyčiau, ir ta pergalė buvo pasiekta. Tai čia, manyčiau, vis tiek mažasis finalas, turėtų Olimpas jį laimėti, vien dėl to, kad, manyčiau, tikrai bus, turės jie didžiulės ambicijas, bent jau pakovoti dėl tos trečios vietos. Visi supranta, kad tai paskutinės galimai mažiau tų varžybų. Manyčiau, 3-1 Olimpas turėtų laimėti prie Sūduvą, o kaip bus, tai matysim. Vis tiek toks vaizdas, nieko naujo nepasakysiu, kad šiame laimi veteranai, laimi patirtis. Ir tos komandos, kurios turi veteranus, tos ir atsidūrė vos ne ketvirtį visos. Kažkiek jau buvau sunerimęs dėl Kretingos, kai buvo perlauštas rezultatas, bet, na, kaip ir sakėm, žemaičiai į galą jis taip ir buvo. Na, finalas labai turbūt sudėtingas spėti, norėčiau palaikyti ir tą komandą. Jurbarke nemažai auklėtinių iš profesionalaus krepšinio ir dar iš Kauno krepšinio mokykloje, kad dirbdavo laiku. Kitoje pusėje kraštiečiai, labiau geriau pažįstamas treneris ir panašiai, taip kad man atrodo, kad Kretinga turi daugiau energijos, turi tokių gynėjų, kurie gali gal agresyviau gintis ir manau, kad Jurbarkui nebus lengva, ypatingai jų mažiukams. Nors pažiūrėsim, ne taip lengva, kaip parodė tas pats Tomas Delininkaitis, tai nėra lengva jį sustabdyti, tai statau už Kretingą. 3-1 tegu bus. Aišku, rizikuoju sulaukti Mindaugo Lukauskio žinutės, gal net ir Tomo Delininkaičio, bet tegul šį kartą bus užkritinga. Mažasis finalas, galbūt ir Sūduva stipresnė, bet irgi palaikysiu labiau savo kraštiečius nuo Pajūrio, tai už Palangą, tegu būna tas pats, 3-1. Taip, tai ką, labiausiai intriguojančius kovos vyksta dabar NKL ir labai daug netikėtumų, tik tai Kazys atspėjo, sveikinimą jam, kolegai. Dėl trečios vietos, manau, nieks nenori sezono baigti ketvirtoj vietoj. Labai didelė netektis Palangai buvo pagrindiniai žaidėjo netektis Danisevičius, tai manau, tas jiems nepadės ir kovoje dėl bronzos. Pranašauju, kad turėdami ilgesnį suolą,
Sūduva emocinių nežinau, kiek jie turės, bet fizinių tikrai turės jėgų daugiau. Turint omeny, koks trumpas suolas yra Palangoj, tai prognozuoju pergalę 3-1 Marijampolei. O finale labai didelė pagarba abiem komandom. Įspūdinga tiesiog, ką jos šiemet nuveikė, iš kurių pozicijų startavo prieš play-offus. Veteranai parodė savo klasę, savo lygį, žydėjo kaip geriausiai savo karjeros metais. Pagarba treneriui Mikaločiui visų pirma ir Kretingai tikrai sukūrė daug tų vadinamų netikėtumų, bet finale reikėtų tikrai sirgčiau už Jurbarką šį kartą, ypač už Lukauską ir Delinkaitį. Šitie žaidėjai tokie kaip pavyzdys mūsų jaunai kartai, kaip prisižiūrint kūną, kaip mylint šitą sportą, kaip galime tęsti jį virš 40 metų, jau artėjo vienam 45, kitam 2, tuoj bus. Tai tikrai jie nusipelno šito titulo, taip toli nuėjo, manau, tikrai nenorės sustot. Stirksime už juos, o kaip bus, norėtųsi, kad visos 5 rungtynės vėl būtų, tai papuoštų visą nacionalinės lygos tą finišą ir pergalę prognozuočiau 3-2 Jurbarkui. O gerai, dabar einant toliau į tos mūsų finalus, taip svarščiau, galvojau, kas čia galėtų būti įdomaus ir aš palyginčiau tą finalą su filmu Neįveikiami arba Nenugalimieji. Jeigu žinai, tenais yra tie veiksmo filmo herojai, tai lygiai taip ir palyginčiau, tikriausiai tai būtų ten koks Delininkaitis, tai būtų Van Damas, Lukauskis būtų Mindaugas Švarcnegeris Lukauskis prieš Mindaugas Stašį ir Mantą Ruikį Stalonę ir dėlesnį Stedhamas. Tai aš vat palyginčiau taip, kad tai yra mūsų iš šitos lygos nenugalimėjai, kurie išėjo ir dabar jie kovos vėl tam žubitinę mūšį ir pažiūrėsim, kuriems čia geriau pasiseks. Tai yra sudėtinga nuspėti ir okay, duodu, kad Jurbarkas laimės visgi 3-1. Stašys su Ruikiu nebijotinai turi didžiulę patirtį žaidžiant Final Fourus, vienų rungtynių. One man show, one day show ir jie gali laimėti. Delininkaitis ir Lukauskis turi visiškai dar šviežią patirtį atsinešti iš LKL, kaip yra reikia žaisti serijas. Vienai minimaliai dar pasitelkiu tą logiką, kuri gali kažkiek tai duoti naudos ir sakau, dėl to jie turėtų laimėti, nes jie tiesiog turi daugiau serijų patirties, o Stašys su Rūkija turi daugiau tos vienos dienos šou padaryti. Tai aš manau, kad dėl to turėtų laimėti Jurbarkas ir jie turėtų tapti čempionais. Ir nežinau, ar ten bus Last Dance ar dar kažkas, bet aš manau, kad jie tikrai yra nusipelnę. Nusipelnę abidvi komandos, be abejonės, jie jau įrodė tai. Kretingai nežinau jau kiek kartų čempionus atšventė čempionų titulą, nes aš manau, kiekvienas rungtynės jam buvo kaip laimėti čempionatą. Ir tai aišku, yra labai smagu ir labai džiugu. O ką, kalbant dėl mūsų tų daug kalbančių, mažiau darančių. Aišku, sunkiai tikriausiai Olimpas ten yra tos motivacijos, nes jie visą laiką vis tiek norėjo būti čempionai ir kartais, kai tu tiek nori ir taip nudegi, yra sudėtinga susikoncentruoti, bet manau ir treneris ir vadovybė tikrai nepaleis tik žaidėjo. Ir aš manau, pačiai Palangai kaip miestui turėti, kad ir bronzos medalius, tai jau yra pasiekimas, nes jie to dar neturi, kiek aš žinau. Tai aš manau, kad tai jiems yra pasiekimas kaip miestui, nebūtinai kaip komandos tikslui. Marijampolė jau tų pasiekimų turi ir dėja tai parodė taip pat ir praėjęs pusfinalis, kad Marijampolė negali laimėti aikštį į savo namų. Tai irgi keistas rezultatas. Tai aš duočiau, kad šį kartą visgi vis tiek Olimpas laimės 3-1 ir jie turės bronzos medalius, o Marijampolė bus ketvirti. Prasideda paskutinis etapas, finalai. Serijos nenuspėjamos, čia mes bandėm kažką tai spėlioti, ekspertauti, bet nelabai kas gaunasi, nes tikrai nenuspėjama lyga. Turbūt niekas nebūtų pasakęs, kad finalas toks bus, tai nuo to tik įdomiau visiems ir manau finalai laukia ne ką prastesnį negu atkrintamosios kovos. Finalas, Kretinga prieš Jurbarką. Mano abi komandas tikrai nustebino visus, nes žengė į finalą. Niekas nebūtų pasakęs turbūt prieš sezoną, kad jie žais finale. Sakyčiau, Kretingą kažkiek nuvertinau, galvau, nepraeis pirmo etapo, bet ta komanda gražu žiūrėt, kaip jie žaidžia, švenčia pergalės. Tikrai palieka gerą įspūdį, tai gal vien dėl to, kad kažkiek nuvertinau juos. Jiems gal atiduočiau pergalę,
3-2, bet atsakau, neprognozuojama. Kaip ir visi play-offai, tai ir finalas, manau, bus neprognozuojamas, gali visko būti. Dėl trečios vietos Olimpas prieš Marijampolę. Visi galvojom, kad finalas bus, bet taip gaunasi, kad žais komandas dėl trečios vietos. Favoritų statusas turėtų Palangos Olimpo būt. Vis tiek galvoju, komanda tiek baigė reguliarų sezoną pirmą, tiek viešai deklaravo, kad jų tikslas laimėti lygą. Po nesėkmingo pusfinalio norės įrodyti tiek savo, tiek kitiem, kad jie stipri komanda yra. Ir galvoju, kad 3-1 turėtų laimėti, bet manau, kova tikrai turėtų užvirti, nes tiek Marijampolė, tiek Palanga nenorės tikrai baigti sezoną tuščiam ir norės kažkokią medalę. Ilgai lauktas finalas, daug kas prognozavo kitokią porą, bet daug kuriuos labai maloniai nustebino abi komandos, tiek Jurbarkas, tiek Kretinga. Tikrai pats nesitikėjau šitokio scenarijaus, bet krepšinis yra toks dalykas, kad gali nutikti labai didelių staigmenų. Tai Jurbarkas Karys prieš Kretingą. Jurbarkas turi namų pranašumą, tačiau pas juos yra gan išretėjusi rotacija. Taipogi Kretinga žaidžias palyginus su trumpu suolu. Tai šiaip sunku ką prognozuoti, nes prieš tai, ką prognozavau, labai, labai pro šalį viską spėjau, bet bandysiu prognozuoti gal ne favoritų pusėj, tai manau, Kretinga laimės seriją 3-2. Na, o mažasis finalas Marijampolės Sūduva prieš Palangos Olimpą, tai laukia intriguojanti serija, manau. Abi komandos yra panašaus kalibro. Manyčiau, Marijampolės naudai 3-2.